Grožio sąvoka yra susijusi su kūno formomis, na, o kūno formos yra tikrai susiję su mūsų valgymo įpročiais. Tikriausiai yra nutikusi situacija, kai naršydami kompiuterį ar žiūrėdami televizorių užčiuopiate netikėtai saldainių dėžutėje likusi paskutinį saldainį. Pradžioje nustembate, paskui galbūt ir nusivylėte, o galbūt ir supykstate ant savęs, kad nesukontroliavote šito proceso. Tai yra vienas iš emocinio valgymo pavyzdžių. Labai dažnai manoma, kad emocinis valgymas tai yra pernelyg gausus maisto kiekio vartojimas, išgyvenant itin stipraus intensyvumo neigiamas emocijas. Tačiau tai nėra labai tikslu. Pykstame, valgome, liūdime, valgome, nerimaujame, taip pat valgome, nuobodžiaujame, taip pat valgome. Taigi mūsų emocinis valgymas yra vienas iš būdų neutralizuoti savo išgyvenimus ir emocijas nustumti kažkur tai. Emocinio valgymo ištako siekia mūsų kūdikystė, kada mama, norėdama nuraminti kūdikį, duoda jai krūtį arba pieno buteliuką. Taigi, emocinis valgymas paliečia visus. Deja, pasekmė šito viso yra nepageidaujamas svoris ir dažniausiai viršsvoris. Taigi, nesvarbu, ar jūs užkandžiaujate dienos metu, jausdami emocinį alkį, ar pernelyg persivalgote, vis tiek pasekmės yra tos pačios. Yra keletas būdų, kaip suvaldyti emocinį alkį ir tai be abejo yra kontaktas su savim, ryšys su savim, pokalbis su savim. Rekomendacija yra užduoti keletą klausimų. Pirmas klausimas būtų, ar aš esu fiziologiškai alkanas, ar aš jaučiu alkį. Ir jeigu taip, tai tiesiog ramiai atsisėsti ir pavalgyti. Jeigu mes fiziologinio alkio nejaučiame, bet jaučiame vidinius kažkokius tai jausmus, tai tiesiog reikėtų užduoti savo klausimą. Kaip aš jaučiuosi, kokias mano emocijos. Na ir sekantis klausimas būtų, tai ko man dabar reikėtų šią minutę, kas man galėtų padėti. Ir visko gali būti, kad jum gali padėti pokalbis, galbūt išklausimas artimo žmogaus, o galbūt tai yra tiesiog fiziologinis poreikis išsimiegoti. Su emociniu valgymu susiduria daugelis, susiduriu ir aš. Sprendimas yra tiesiog ryšys glaudesnis su savim, bendravimas su savim ir tokiu būdu galimai pavyks užbėgti įvykiam už akių dėl mūsų galimo viršsvorio problemų.